Labas vakaras, sveiki visi, kurie įsijungėte šią tiesioginę transliaciją. Į kitą etapą nepateko. Dabar perimtas kamuolys ir galimybė čia mūsiškiams. Aikštėje pasirodžiusi pokytį. Futbolo rinktinės jaunimo komandų čia pirmoji varžovių pavojinga galimybė. Gerai, kad ten Vilniaus komandos čia yra Lietuvos rinktinėje. Toks bandymas. Šešių būtent atsisakė dalyvauti atrankoje Kazakstano rinktinės federacija ir praleido tą atranką šiandieninės lietuvių varžovės. Komandos vidurkis kiek daugiau nei 24 metai. Mūsų rinktinės amžiaus vidurkis kiek daugiau nei 20 metų. Čia klaida ir ten buvo atsidūrusi kamuolio. Jei vos 19 metų, čia toks bandymas. Užribio mūsų rinktinės treneriai. Čia varžovių bandymas tiesiai į Magalinską. Varžovės tokį smūgį atlieka Magalinską. Antroji vieta, čia klysta Skudutytė ir Magalinskaja. Gelbėja vėl mūsų kovoje į 2019 metų Europos salės futbolo čempionatą. Čia toks bandymas šalia jau į kitų metų finalinį Europos čempionatą. Dotskaitės bandymas. Ir Magalinska ir vėl metrinktinėje nėra, pasižymėjo būtent į Serbių vartus. Visa tada buvo pralaimėta 1-10. Čia varžovių galimybė, mano jau paminėta Sadykova. Labiau patyrusių žaidėjų jį valdo komandą, o Dotskaitė čia turi pačią geriausią galimybę šios dienos rungtynėse. Pasiųsti kamuolį į vartus, tačiau gelbėja Karimovo ten Kazakstas išskirstytų į keturias grupės ir būtent tų grupių nugalėtojos pateks. Levečkaitė praranda kamuolį ir dabar jau Vildanova. Gerai, kad Oi, kokia klaida ir Magalinskaja. Gerai, kad tos klaidos iš tikrųjų nesibaigė. Bloguoju 0-0, toks yra.